Pirmas susidūrimas su Saulė tai pas mus buvo pastaruosiuose 2 Dakaruose. Tai mes savo palaikymo sunkvežimio stogą įrengėm irgi su Saulės moduliais Soliteku ir įranga ABB kompanijos ir 2 metus dalyvavom Dakare visiškai nenaudodami jokių dizelinių, benzininių generatorių, visiškai išnaudodami Saulės energiją. Po to sąlyčio pastarųjų 2 metų Dakare tai man kilo tokia mintis, nes aš gyvenu palėpėje, mano bute nėra centrinio šildymo ir karštą vandenį aš gaminuosi pats iš elektra, iš elektrinio boilerio, lygiai taip pat ir šildausi oras sistema, na žodžiu, tai yra viskas elektra. Tai pats šildymas, nors butas labai šauniai įrengtas, bet jisai labai daug suvartoja elektros energijos. Tiek, aišku, karšto vandens pagaminimui, tiek apsišildymui. Tai dėka šitos sistemos aš manau, kad aš labai stipriai sutaupysiu ir pats įsitikinau, ir mano komanda įsitikino, kad Saulės galia vis dėlto tai nėra labai tolima technologija, tai yra visiškai technologija, kurią galima pradėti naudotis dabar, kuri turbūt padeda mums ne tik taupyti pinigus, bet ir šiaip planetai padeda būti švaresnė. Žinom, kad šiais laikais tai irgi yra labai svarbus dalykai. Viskas, manau, eina ta linkme, kuria visa žmonija turėtų eiti. Tai to noriu palinkėti savo visiems artimiausiam bičiuliam, draugam ir visiems, aišku, Lietuvoje, nes technologijos, kurias mes galim išnaudoti ir to labiau, kad jos yra Lietuvoje gaminamos. Antano Juknevičiaus Saulės elektrinę, esančią Basanavičiaus gatvėje, sumontavome iš 18 polikristalinio silicijaus Saulės modulių. Elektrinės galia yra 5 kW, įrengėme inverterį ABB, moduliai yra stiklas tipo, premium klasės, jų gyvavimo laikotarpis yra daug ilgesnis, jie savaime nusivalantys ir pakankamai gražiai estetiškai atrodo ir jų išvaizda tinka su vyraujančia senamiesčio aplinka. Tvirtinimo konstrukcija yra ant skardinio stogo, nepažeidžiant stogo dangos. Viskas yra padaryta vienos stogo pusėje, kad nebūtų šešėlių krantančių ant modulių paviršiaus dėl aplinkoje esančių kaminų. Prognozuojam, kad ši elektrinė turėtų sugeneruoti apie 4500 kWh per metus. Šią Saulės elektrinę jisai pasigamins savo energijos metinį kiekį reikalingą buto šildymui. Štai čia yra įrengtas ABB inverteris. Inverteris yra neatsiejama Saulės elektrinės dalis. Jis yra atsakingas už nuolatinės srovės, kurią generuoja moduliai, keitimą į kintamąją. Tai yra tarpinė grandis jungiant Saulės fotomodulius prie tinklo. Mes štai čia turime modulius, čia inverteryje. Galime dabar eiti prie elektros įvado, pažiūrėsime, kaip yra prijungta elektrinė.